Lyderio dilema. Komentaras. Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, prie mikrofono Lisa Miniotaitė ir Lyderio dilema. Šį jau ketvirtąjį Lyderio dilemo sezoną paskutinis komentaras. Kiekvieną rugsėjį sezoną pradedame naujų įkvėpimų ir birželį pabaigiame. Taip mokykliškai. Lyderio dilema viščiukus skaičiuoja birželį. Taigi, kokie buvo šie metai, ko išmokome? Man asmeniškai viena didžiausių naujai atrastų senų tiesų – fokuso laikymas. Jei norime tapti profesionalais, savo srities meistrais, turime laikyti fokusą. Atleiskit už nevisiškai lietuvišką formuluotę. Ką reiškia laikyti fokusą? Koncentruotis. Tai visų pirma žinoti, kokia yra pagrindinė mano gyvenimo veiklos rytis. Kokia kryptis, koks tikslas, kokia vizija. Tai ir įsipareigojimas šiai vizijai, įsipareigojimas eiti šiuo keliu. Priešinga tam – blaškytis, turėti daug vaidmenų, būti kelių sričių mėgėjų. Kai tavęs visur yra po truputį neįmanomas pasitenkinimas iš veiklos, nes daug esi nepadaręs, kažko neatlikęs, nepabaigęs. Galų gale ir nepasiruošęs, tad visa truputį kaltas. Nesi kompetentingas arba kompetentingas tik iš dalies. Todėl negali būti savimi pasitikintis iš tiesų. Kai tavęs visur po truputį, nepavyks pasiekti tikslo, sukurti pokyčio, nes pastangos išsklaidytos. Siena nepramuši, o tik aptapšnosi. Įsipareigojimas eiti pagrindiniu keliu reiškia ne kitoms alternatyvoms. Kiekvienam taip turi būti ištartas ne. Įsipareigojimas reiškia ir pastangas. Be pastangų valingo veiksmo nieko nebus. Atkreipsiu dėmesį, kad valingas veiksmas – tai visat gerojo precedento aš galiu kūrimas. Ir atvirkščiai, pasiduodamas, kad ir tinguliui kuriu blogąjį precedentą. COVID krizė paskatino nemažai žmonių susimastyti apie savo veiklas. Tenka girdėti apie kardinalius pokyčius, profesijos pakeitimą, išėjimą iš darbo. Žodžiu, turėjome gerą progą susimastyti apie tai, kas iš tiesų svarbu. Kas mus skatina viskam sakyti taip? Baimė netekti darbo, pajamų, būti nevertingu, nereikalingu. Būti susikoncentravusi savo tikslą, tai tikslui sakyti taip, o tam, kas nereikšminga, ne. Fokusas mūsų galvoje – tai ir koncentracija į teigiamas mintis. Kas man svarbu, kodėl man tai svarbu, tikėjimas, kad galiu tai pasiekti, o gali visi, žinojimas, kad turiu reikalingus gebėjimus, kliovimas į sėkmingą patirtimį, kurios irgi aibė už mūsų pečių. Tad nesakome graužačiai, apkalboms, abejonėms, blogoms mintims, visam tam vidiniam sabotažui. Jei nesiryštat jo į pikžolės išrauti, paklausiu paprastai. Kiek procentų savo laiko per dieną norite skirti neigiamoms mintims? Dejonėms, pykčiui, pavydui, keršto planų rengimui, savigailai ar savigraužai. Visat galime būti menamuose ar tikrose nesėkmėse įmirkusios aukos, o galime būti kurėjai ir autoriai. Tokie, kurie laiko fokusą, eina į savo tikslą. Na, bet vasara įsibėgėja. Ką jei fokusas – tiesiog pasimėgauti ir puikiai pailsėti. Jokio sabotažo. Tad sakau ne visiems gundimams, būti reikalingam, nepamainomam darbe ir eilinį kartą atidėti atostogas. Iki susitikimo rugsėjo mėnesį. Lyderio dilema. Komentaras.